South Beats Productions. Sveiki visi! Tyčia ir netyčia ant šio vaizdo įrašo paspaudė žiūrovai. Šiandien pabandysim užpilti druskos ant visai šviežios žaizdos ir pakalbėti apie 2013 metų Europos čempionato finalą. Tenka pripažinti, jog lietuviai susitiko su labiau patyrusia, talentingesne ir po pergalės prieš Ispaniją pasitikėjimu savimi švytinčia rinktinė. Vienintelė lietuvių viltis buvo žaisti komandinį krepšinį, išnaudoti savo stiprybės ir laimėti taktinę trenerių dvikovą. Bet kaip matoma iš rezultato, tai neįvyko. Nors šie teiginiai ir skamba rimtai, bet be video įrodymų jie tėra sapalionės. Todėl dabar ir panagrinėsime, kas gi rugsėjo 22 dieną įvyko Liublianoje. Lietuviams varžybos prasidėjo visai neblogai, bet tai buvo labiau prancūzų kaltė negu baltų palikuonių nuopelnas. Jie per pirmąjį kėlinį prarado 5 kamuolius. Neišnaudojo keletos progų puolime ir nekartą klydo gynyboje. Štai keletas pavyzdžių. Nicolas Batum neužsiima tinkamos pozicijos. Boris Dia nereikalingai palieka Liną Kleizą laisvą. Niekas nebando stabdyti žaidėjo su kamuoliu. Nors lietuviai taip pat neišnaudoja poros progų, dėka gero jų pataikymo iš tolimesnių ir vidutinių distancijų, prancūzai turėjo 3 taškų deficitą. Visgi, persvara ilgai negyvavo, nes po 2 minučių pertraukos grįžę prancūzai pradėjo išnaudoti jiems suteikiamas progas. Renaldas Seibutis ir Donatas Motiejūnas nesusikalba. Mindaugas Kuzminskas tinkamai nepadeda. Mindaugas Kuzminskas prašoko varžovą. Ir Mantas Kalnietis laiku nesureaguoja. Taip pat subirėjo jau ir pirmajame kėlinyje netvirtai atrodžiusi 2 prieš 2 gynyba. Štai Robertas Jeftokas prastai užsiima poziciją. Robertas Jeftokas ir Donatas Motiejūnas per anksti pasitraukė nuo gynėjo. Renaldas Seibutis per anksti užsiima poziciją. Renaldas Seibutis palieka aukštaūgį neginamą. Situacijos negelbėjo ir Darijus Šlavrinovič pasadinimas ant suolo, kadangi šis būtinas keitimas užkišo lietuvių puolimą. Prancūzai akivaizdžiai atsitraukdavo nuo aukštaūgio, kuris negalėdavo pataikyti iš toli, ir agresyviai saugodavo krepšį nuo lietuvių gynėjų reidų. Klaidos gynyboje ir puolime bei išgaravęs įspūdingas pataikymas leido prancūzams surengti įspūdingą spurtą, kuris iš esmės nulėmė rungtynių baigtį.
Antroje varžybų pusėje rinktinės žaidimas pasikeitė. Lietuviai pradėjo dažniau ir aštriau atakuoti baudos aikštelę, bet puolimas taip ir neatsigavo. Buvo pelnyti tik 32 taškai. Tai lėmė keletas dalykų. Pirmiausiai, prastas lietuvių krepšininkų pataikymas iš vidutinių ir tolimesnių nuostolių. Prancūzai tai suprato ir tinkamai išnaudojo, palikdami juos nedengiamus toliau nuo krepšio. Tai ypač akivaizdu buvo jiems ginant 2 prieš 2, kada jie liepdavo aukštaūgiams suteikti erdvės lietuvių metimams. Antroji priežastis buvo aukštaūgių nesugebėjimas rinkti taškų baudos aikštelėje, kurioje tankiai susispaudė prancūzai. Todėl visą puolimą traukė lietuvių gynėjai, arba Linas Kleiza, kurio žaidimas labiau primena gynėją, o ne aukštaūgio. Vis dėlto, svarbiausia buvo tai, kad nors baudos aikštelė ir buvo atakuojama intensyviau negu pirmoje varžybų pusėje, atakos dažniau baigdavosi nesėkmingai. Lietuvių energingumas buvo matomas ir gynyboje. Trečiajame bei ketvirtajame kėliniuose prancūzų tritaškių pataikymo procentas grįžo prie įprastų vidurkių ir tai stipriai atsiliepė jų puolimui. Pirmoje dalyje mėtės Nicolas Batum tritaškiais ir mažiau žinomų žaidėjų indėlių, po didžiausios pertraukos jis tapo priklausomas nuo Boris Diaw ir Tony Parker individualių sugebėjimų. Nors prancūzai per antrąją varžybų dalį tesugebėjo pelnyti 30 taškų, to užteko pergalės užtvirtinimui. Tai buvo ilgas, nervingas ir truputį netikėtumų slėpęs čempionatas, todėl nuobodoka jo pabaiga buvo maža staigmena. Galima tvirtai teigti, jog varžybas lietuviai pralaimėjo antro kėlinio pabaigoje. Vis dėlto, rinktinė nesugebėjo pasinaudoti atšalusių prancūzų puolimu ir šias varžybas paversti bent įdomiomis. Dėl to norisi kaltinti trenerį ir tinkamai nežaidusius gynėjus. Bet turbūt daugiausiai purvo reiktų drėbti ant blankiai, o kartais ir juokingai žaidusių aukštaūgių. Nors ir tenka pripažinti, kad lietuviams iki pergalės trūko pakankamai daug, negalima nesidžiaugti antrąją vietą bei akivaizdžiu rinktinės potencialu. Štai ir viskas. Paspauskite mygtuką prenumeruoti ir būtinai peržiūrėkite papildomą turinį. Bei nepamirškit pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais ir pareikšti savo nuomonę komentaruose. Iki ir tebūnie krepšinio dievai su jumis.